Pirmą kartą organizuojamas tokias lenktynės dabar. Po 24 metų. Ir manykime, kad mums tikrai svarbu tai, nes tai yra kaip ir Ukmergės garsinimas, įrodymas ne tik Europoje, bet manykime ir visam pasaulyje. Taip, kad mes turėtume kilniai ir atsakingai pasiruošti ir praleisti šitą etapą. Norisi čia atsiprašyti tų žmonių, kuriems mes sukelsim kažkokį tai nepatogumų. Bet iš kitos pusės norisi pasakyti, kad Baltijos kelias kažkada tai buvo gėris. Ir jeigu žmonės šitų lenktynių pasekoj sustos, praleis dviratininkus, paskatins savo plojimais ar tai kitokiais veiksmais sportiniai kovai, gal tas gėris ir toliau, kaip sakoma, išliks mumyse arba skatins. Ne. Iš Gedimino prospekto šalia Nepriklausomybės aikštės dviratininkai važiuos link Ukmergės, o tai yra paradinis startas per Vilniaus miestą, kad mes nesusikeltumėm problemų, reiškia, su transportu, tai juos saugiai išlydėsim iki miesto ribos ir nuo Vilniaus miesto ribos prasidės lenktynės. Reiškia, pirmas tarpinis finišas bus kažkur tai 4 km nuo Vilniaus, yra toks nedidelis kalnelis, bet kadangi mes vykdom tam tikras klasifikacijas, kad lenktynėse važiuotų marškinėliai, tai tam kalnelį darysim kalnų tarpinį finišą. O po to tarpinis finišas yra Širvintose ir tarpinis finišas Ukmergėje. Čia yra visas laiko išdėstymas to pirmojo etapo, reiškia, jeigu kažkas tai turės norą, galės kiekvienas paimti. Mes suskaičiavom, kurio metu, kuriam miestelį turėtų būti dviratininkai. Bet čia visada gali būti paklaida. Vienas dalykas yra šoni, tas priekinis vėjas, kai prieš vėją reikia važiuoti, kitas yra, kai į nugarą vėjas pučia, tada greitis visiškai skiriasi. Ten važiuoji 40 km greičiu, pavėjai važiuoji 60 km greičiu. Jeigu šoninis vėjas, tai ten vėlgi ta grupė gali subirėti daug smarkių grupelių. Dviračių sporte yra tokių visokių niansų. O tarpiniai finišai, kai bus ką? Tarpinis finišas yra ties kultūros centru, bet čia nebus sustojimo, bus tik tai riboženklis toks, kad tarpinis finišas ir viskas. Teisėjai atvažiuos, užfiksuos pirmus tris dviratininkus, kurie kirto liniją, ir tai eina taškai jų šitoj klasifikacijoje. Tai yra specialiai pagaminti marškinėliai, kuriuos vilkintis dviratininkas, reiškia, renka taškus ir galutiniai pasiekmė, jeigu jis išlaiko lygį lenktynių pabaigos tos marškinėlius, už tai yra numatytas piniginis prizas. Galiu jums pasakyti, kad šitų lenktynių priimtų labai ačiū. Ir ta problema, kuri yra šiuo metu remontuojama sankryža į Laičius, buvo susitikimas su generaliniu direktoriumi, jie patikino, kad žodžiu, jeigu antradienį pasiseks priduotą objektą, jie trečiadienį ryte praklos ir asfalto dangą. O jeigu kartais iškils kokių problemų, tai bus danga sutankyta, sudėliota taip, kad nekeltų problemų dviratininkams. Nes kaip girdėjote, tai yra profesionalai ir būtų gaila, jeigu jie kristų ir susižalotų Ukmergės rajono teritorijoje. Dviračių sporte faktiškai tai nebūna. Ypač daug kritimų, kai būna šoninis vėjas, kai vienas kitas spaudžia ir neduoda užuovėjus, žodžiu, yra ten kaip gladiatorių kautynės. O jeigu vaizdžiai papasakoti, o čia yra plentas. Vėjas pučia iš čia ir jie išsirikiuoja šitai 8 per plentą ir laikyt gali 8 keisdamosi greitį 60-70 km valandą. Jeigu yra šonis pavėjai, tai yra pats baisiausias vėjas dviratininkai. Visi kiti po vieną šalikelį užuovėjus negauna. Ir ten gali būti, kiek nori stiprus žmogus, jis vis tiek uždus. Ir tada viskas tie, kurie ten papuolė į tą 8, jie nuvažiuoja. Čia yra tokia kautynės, kaip papulti tą 8. Sugebėjai papulti gerai, tai ten viskas eina į darbą, ir rankos, ir viskas. Kaip tenais papulti, niekas nenori uždusti. O kurį laiką, aš gal, Aido, norėčiau paklausti, kaip ukmergiečiam, vis tiek visi ir iš darbų važiuos, kaip geriausia planuotis maršrutus, kiek tam laiko trumpas? Trumpas laikas. Pagal mano skaičiavimą, jeigu viskas gausi sėdelį, tai tikrai susigai žmogus gali daugiausiai 20 minučių, daugiausiai. Tai reiškia, jeigu kur sustos jau važiuojant, prieš kur atvažiuos jau dviratininkai prie slovio, tai jeigu jau niekur neišvažiuos, aplink yra niekur neišsuks, tai stovėti 20 minučių mažiau. Geriau pastovėti. Geriau pastovėti, pažiūrėti varžybas. Taip sakau, praktiškai ilgiausias laikas 20 minučių, kas važiuos kitur 15 minučių. Nes kaip federacijos atstovas aiškino, kad dar iš Vilniaus atvažiavę čia kiek Ukmergės, nebus labai nuo pirmo dviratininko iki paskutinio nebus jau pastraukos. Nedaugiau 10 minučių.
šitą sudėtingą planuot, bet... Atsiprašau, pas mus didžiausia problema buvo, kaip padaryti, kad A6, Kaunas Zarasai daug kuris kelias, kadangi jie įkerta mūsų dviratinį, kad kuo mažiau surudyti. Tai bus numatytas aplinkelis, kas važiuoja iš Kauno link Zarasų, tai aplinkelis bus Kaunas, Metonas, Ramygalas, Gedimino ir Kudirkos gatvės sankryžos. Kudirko gatvė pravažiavimas. Ten bus aplinkelis sudėti ženklai, bus pareigūnai prie sankryžos stovės, kad nebūtų, nes 20 minučių už barikaduoti tą A6 kelią, tai čia gali keliom palėt būti automobilių grūstis. Tai numatytas yra aplinkelis vienas. O visi kiti keliai ten jau netokie ypatingi, čia gal ir 20 minučių gali pastovėti, neusikimšę. O kur žiūrovam, va, ukmergiškiam, kuri vieta, aišku, gal čia sunkiai žino, kur nereikia patyti? Pati didžiausia kova bus tarpinis finišas, tai linija prie akmens. Ten kovos kiekvienas, kad reiškia... Tai ten ir įdomiausia. Gauti, nes tai yra prestižas laimėti bet kuriai komandai vienus iš keturių marškinėlių. Ir tai yra didžiausia, karas dėl tų taškelių. Didžiausias greitis draugės, kam pakalbė. Buvo, jie spaušė, jau prie skaudžių. Ten nukalno turbūt į pailsėjęs. Ne, ne, jie tuos apie pakalbė, bet čia nebus kada ant brūkų lenktyniauti. Jie tenai jums. Kuris yra sudėtingumas tam tikras. Taip, tenai. Ir jeigu lietus, tada taip. Miška ten jiems labai gerai. Jeigu lietus dar sudėtingiau. Ir jie jau nebus ten niekas namaišyti. Ja, vis tiek. Tikrai itin aukšto lygio sportininkus matysime ir ta vieta, tarpinis finišas, sakysim, tai pamatysime. Reikia tik geras vietas užsiimti ir gerai susistoti. Atvažiuosiu toks Vitalis Vareikis, kuris pakomentuos situaciją, žodžiu. Išmanantis.